Labas vakaras. Aš čia kalbos nėra, sužaidėm labai solidžiai. Sužaidėm labai solidžiai vienu momentu, tik tai praradom koncentraciją antro kėlinuko gale, bet vėlgi, sakau, žaidėjai buvo labai gerai pasiruošę, labai gerai nusiteikę, taip kad išsprendėm klausimus gana anksti prieš labai gerą komandą ir sakykime, arenui, kur tikrai niekam nėra lengva žaisti, taip kad manau, kad vyrai tikrai atliko puikų darbą. Klausimai? Treneri, privertėt Jimmy Bellą atsisakyti mažo, kad kiek tai palengvino jūsų gyvenimą? Kalbos nėra, kad palengvino. Negalėjo būti agresyvus gynyboje ir iš karto įmetė jam Milaknis metimų. Kadangi kažkiek turbūt nenorėjo gauti ketvirtos, vis tiek, manau, buvo daug faktorių, bet vis dėlto kažkiek Kaune strigom prieš AIU zoną, ar tai kažkokia tai tenai netikra zona, tai šiandien kamulio judėjimas buvo labai geras ir tikrai lengvai susikūrėm daug gerų metimų. Logomis antroji pusėje 12 taškų, bent per trečiai kėlinį pelnė. Akcentavo žaidimą apie jį? Ne tai, kad akcentuoja, bet jisai žaidžia gerą sezoną po kol kas. Tikrai dar, aišku, sezonas, kaip sakyti, dar tik tai rodys. Ir apie kažkokį tai sezoną šnekėti anksti, bet visi matom, kad jisai tampa vienas svarbiausių mūsų žmonių. Žinojom, kurioje situacijoje jis gali juos nubausti, tenai ir įvyko daug, sakykim, vis tiek. Jie bandė atakuoti mūsų biškilėtesnių žaidėjus, mes bandėm jų. Taip kad, sakau, iš mūsų pusės tikrai rungtynės pavyko. Lyginant su tom pirmo rato rungtynėm Kaune, šiandien pergalė dar įtikinamesnė, kiek daug nuo to taško jaučiat, kad esat kaip komanda pažengusi į priekį? Sakau, sunku kažką pasakyti. Aš tikrai buvau patenkintas viskuo. Įskyrus pataikymų pirmoj ten, tuos pirmus du mėnesius, dabar biški geriau pataikom, tas krepšinis tampa tikrai lengvesnis. Jau tą patį kartuoju, sakau, vėlgi absoliučiai nesugebam išspręsti problemų su baudom. Šiandien jos vėl, man atrodo, Klaipėdai leidome įmesti kokią 10-12 taškų, darant neprotingas baudas. Ir tai yra mūsų didžiausia problema. Tačiau problemų turi kiekviena komanda, taip kad malonu matyti vyrus taip stengiantis, malonu matyti vienoje atakoje tų žmonės krentančius ant kamulio, taip kad tai yra visi pliusai ir aš noriu, kad ir taip ir toliau viskas eitų į gerąją pusę. Ačiū.